Sveika, Karūnai. Labas, Andriau. Susirinkome dar vieną gražų penktadienio vakarą pažaisti auksinį protą. Štai dalyviai. 37 metų sunkvežimio vairuotojas iš Bezdonių, Viktoras. Programišius iš Mažeikių, Armandas Bačkys. Ekstrasensas iš Telšių, Liutauras Vingys. 58 metų bedarbis, Naglis Bebras. Ūkininkas iš Kazlų Rūdos, Rimvydas Ablonskis. Valstybės tarnautojas, Sdislav Ponestorskis. Na ką, dalyviai prisistatę, tai galime pradėti. Pirmas klausimas. Kas senovės Lietuvoje buvo baidokas? A variantas vaiduoklis, B vežimas ar C laivas? Aš spaudžiu variantą A. Nu, sakyčiau, klausimas buvo sudėtingas, bet man kitas furistas yra pasakęs. Jei nežinai, spausk B. Tai renkuosi atsakymą B. Aš renkuosi variantą A. Na, atmetimo būdu, tikrai ne vaiduoklis ir tikrai ne vežimas. Tai aš pasirinkau atsakymą C, laivas. Nu, kadangi aš ūkyje dirbu, tai galiu pasakyti, kad pirmo klausimo atsakymas tikrai yra C, laivas. Tai man tada reikės. Mes pasirinkome atsakymą C, laivas. Teisingas atsakymas C, laivas. Taigi, antras klausimas. Kieno baimė yra koprastastafobija? A. Išmatų. B. Vidurių užkietėjimo. Ar C. Šunų. Penktoje klasėje mokytoja minėjo atsakymas B. Vidurių užkietėjimas. Na, šitas klausimas tikrai sunkesnis. Mokykloje man biologija tikrai ne taip gerai sekėsi. Bet spėjau variantą A. Mano babutė sako, kad ji irgi turėjo šitą baimę. Spėjau B. Aš kaip savo kolegą spaudžiau variantą A. Paspaudžiau atsakymą A. Jeigu praeitas nebuvo, šitas tikrai bus A. A ir vėl. Teisingas atsakymas B. Vidurių užkietėjimo. Gerai, baigėme pirmą etapą, kai kuriems žadėjams įsekėsi gerai, kai kuriems nelabai. Pradėsime antrąjį etapą, kuris vadinasi taip ir ne. Ar dalyvis pasiruošęs? Taip. Gerai, Graikija. Taip. Teisingai. Justinas Jarutis. Taip. Teisingai. Mazda. Ne. Ai, ai, ai. Dega jūsų trietukas. Gerai, teiskime toliau. Puntuko akmuo. Ne. Teisingai. Alksnis. Tai bus taip. Teisingai. Trojos karas. Trojos karas. Čia turbūt ne. Ir vėl dega jūsų trietukas. Na, nenusiminkite, liko dar du klausimai. Baris. Taip. Neteisingai. Gerai, ir paskutinis klausimas. 2019 metų Jonas Valančiūnas. Kas čia per Taigi priėjome prie lemiamo klausimo, kuris šiandien nulems, kas laimės šiandieno žaidimą. Taigi, tema garsus žmogus. Šio žmogaus slapyvardis susidaro iš mėnesio pavadinimo angliškai ir žymaus vokiečių kompozitoriaus pavardės. Rizikuosiu, bet manau, kad turiu atsakymą. Jim Hovens. Ne, neišgvildenot. Atsakymas buvo kiek kitoks. Tai yra žinomas Lietuvos nuomonės formuotojas, kuris neseniai pateko į avariją. Gerai, gerai. Atsakymas mano yra Maybachas. Taip, taip, taip.
Sveikiname gerbiamą Liutaurą su šiandienos pergalė. Sveikiname. Ačiū. Sveikinam. Štai jūsų auksinio proto ženklelis. Ir jūs keliaujate į kitą etapą. Vis arčiau prie pagrindinio prizo. Pralaimėtojai gavo mūsų remėjų įsteigtus paguodos prizus.